Taigi, mes grįžtame į studiją ir kalbame su Darbo partijos pirmininku Viktoru Uspaskichu. Pone Uspaskich, turbūt visų konkrečių atvejų, kurie buvo ir pradėti ikiteisminiai tyrimai dėl rinkimų rezultatų, na, pirkimo, balsų pirkimo, čia net neverta minėti. Na, bet kuriuo atveju jų yra daugybė. Ir šiandien dar matysime kai kurie filmuoti vaizdai išplatinti. Na, panašu, kad bent jau dalis jūsų partijos kandidatų savo rinkėjus viliojo akivaizdžiai neteisėtais būdais. Mes gyvenam teisinį valstybį, tai palikim šitą kriminalistam, tegul jie pateikė savo versiją. Siūlau pasižiūrėti kai kuriuos filmuotus vaizdus ir po to sugrįšime į studiją pratesti pokalbį. Ну, в основном тут зоны, но больше там с этих частных лиц простых, так тут, ну что, 200 человек. Нет, это уже наши знакомые, их семьи, там, и семьи, вот так. Так вот, 23 тысячи, это хорошо, а он... Около трех. Договоритесь, сколько он может вам сразу дать, а потом... Да, договоримся, сколько сразу, чтобы нам зоны подогреть, и тогда они начинают. Только вот в одной зоне, там, и его люди там уже заморочили, но я сказал, чтобы пока ничего не решали, короче, этот провинишки, где толстый, третий, говорит, да, к нам приезжали люди, разговаривали. Ну, да, я знаю, они, но они агитируют по-другому, не то, что мы. Они, нет, так они там пришли, там... Они поверхностные, и он ничего не понимает. Нет, так они за других 5 человек хотят, чтобы голосовали. Нам главное, чтобы их... Так вот, нам а надо... они будут говорить там... Нам надо конкретное имя, за которого, и тогда мы все по новой обзваниваем. Я скажу, там 14-140, ну это сколько, какие номера. Женя вам привезет эти бумажки завтра. Хорошо. Потому что мы их с ночью печатали, делали. Он ну, вам понял. Привезет за кого-то. Что ребята из зоны хотят? Ну, зоны, ну, они как бы подогреются. Ну, просто, понятно, просто вопрос. Да, там как, там вся зона не подогреется, вот тем более, как я был бы. Если бы я сейчас был бы, например, в какой-то зоне, я знаю, что все 100% проголосовали бы, вот, не надо собрать, это точно. Ну, а так, короче, там греются только 1-2 человека, там, знаешь, зона, это проще простого, не надо напрягаться, все, кто сказал, все и проголосуют. Примерно где-то можешь сейчас, ну так, прикинь, просто, чтобы знать общее количество. Общее, вот, так, Сишки, давай попробуем. Ну вот ты узнай только вот с этой зоной, потому что я позвонил, мне говорит, к нам приезжали, как бы был разговор. Я говорю, вы пока притормозите, но потому что там еще не, даже не, ну, им имен не назвали. Просто приезжали уже, что-то как бы им дали. Но это все можно там, потому что там нет, просто ну, как бы отвечает за эту зону. Сказал, что, говорит, у нас и так все должны партия, говорит, ну, зафиксировать. 10, 80, 100, ну 100. Короче, я все минимум пишу, потому что так, кибертайс. Да, 150, да. Кибертайс 150, так, Силькин, Провинишки первая, 450, там 450, 500, Вильнюска 100, Назар, Провинишки вторая, 500, не больше. Хотя Провинишки там было бы там нормально людей, но видишь, видно, да, видно вся вильнюсская мастюха просто, потому что камовские они там свои игры играют. Но. Алитус, Фантом, во Фантом так точно знаю, это Клайпецкий наш друг, он только что звонил, 700, вот это самое такое, что... Но этих я, наверное, так и не пишу, тут этих частных лиц. Ну, да. Можно 100 человек написать, потому что, знаешь, вот за этих я не отвечаю. Частные лица, тем более, они не проверят. Их здесь так все можно проверить, здесь я не проверю ничего. Ну да, оно да. Сойдется с общими... Да, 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 тут вот это да. Все 100 человек, не да. Больше. Понимаешь, что можно эти, где, ну, смотри сам, потому что, ну, суммы будут одинаковые, и где например, зоны 150 человек, это, ну, потому что мы же там, ну, знаешь. Что я хочу определить? Я хочу определить общий куш, то есть имеется в виду, который ну, я понял. Будет общий к этому всему. Я понял. А он там уже может быть корректироваться. То есть понял, вам понял. Будет передана та сумма, а вы уже понял. Там... Ну, сами разбанкуйте, как да, эмоционально. Не, по одной каждой будет не это уже полностью вся, да? Да. Ну, я думаю, достаточно. Сколько туда уйдет? 15, не больше. 9, даже 9, может 10 ложится. Но за ну по 1500 для них вот так. И в считай, что на это трек это Сара, что другу, это у Гетими, Евгений Усаки. Сарашу другу, как куре болсос уж дарбу партии, как ее настолько дарбу на риск порасчитывать.
Taigi, tokie įrašai, na, bent jau stebint, tai, man atrodo, viskas aišku. Yra iš esmės, na, tariamasi, kaip kaliniai balsuos, ką jie turi reitinguoti ir taip toliau. Ir, na, ten buvo prašoma reitinguoti už Pinskų. Jis iš 140 vietos pakilo į 22. Kaliniai neblogai padirbėjo. Net nebuvo prašoma, kad pareitinguoti ir Uspaskichą, nes partijos pirmininką. Galiu pasakyti, aš šiek tiek pasidomėjau šitą situaciją ir iš įrašų matosi, kad iš tų įstaigų ar kažkokį tarpininkį siūlė tokį pasiūlymą. Maža to, jie šitą įrašą siūlė paskui mums išpirkti, šantažavo. Mes priimėm sprendimą jokį būdų nepirti šitą įrašą, kol atiduoda ir mes tada išaiškinsim tiksliai, kas už tai stoja. Ką reiškia? Čia turbūt filmuota gal Teisėsaugos institucija? Ne. Čia vienas iš tų, kurie dalyvavo, dar taip, tuo pat metu tarpininkai, kurie padėjo pirkti rinkėjų balsus. Tie, kurie siūlė mums nupirkti rinkėjų balsus, jie užfilmavo ir norėjo iš to uždirbti. Siūlė mums nupirkti šitą video juostą ir mūsiškiai atsisakė pirkti. Sako, platinkit, kur jūs norit. Ir aš galvoju, mes dabar daugiau sužinosim. Tai klausykit, situacija yra tokia, kad jūs pasinaudojate tų nelegalių agitatorių paslaugomis ir jūs ką, jiems nesumokėjote, tada jie pradėjo jūs šantažuoti. Netiesa, jie norėjo daugiau uždirbti, negu parduodant savo balsus. Jie norėjo uždirbti daugiau dar ir iš įrašo. Per šantažą. Bet jūs pirkote tos balsus? Ne. Kaip tai ne? Tai čiagi yra akivaizdus dalykai, matosi viskas. Nu, aš tikrai nepirkau, aš pasakiau... Jūs turėdamas omeny jūsų partijos atstovai, na tai jūs tik pats viską papasakot. Buvo sutarta su kažkokiais tarpininkais, kad jie nupirks rinkėjų balsus, taip? Ne, jūs sakot, kad buvo sutarta, sakiau, kad siūlė, atėjo ir siūlė, pardavinėjo balsus. Patys įrašė. Ir pabandė šitą juostą parduoti. Bet jos atsisakė pirkti ir viskas, nei atsidūrė Delfi. Bet nei turėjo atsidurti iš pradžių pas kriminalistus, o ne Delfi. Tvarkoji, bet Pinskus tai pakilo. Su Pinsku mes kalbėsim, kas ten yra, bet aš žinau, kokia buvo situacija. Na, jums nesusiveda paprastai galai, kad kažkas norėjo, kažkas užsimantis tokia, na, nelegalia veikla, organizuoja kalinių balsus, ar ne? Taip. Jis susitarė ar su Pinskum, ar su Pinsko štabo atstovu, kad už tokią ir tokią sumą bus surinkta tiek ir tiek balsų už darbo partiją, kur bus praitinguotas Pinskus į viršų, ar ne? Bet tie gudruoliai dar norėjo papildomai užsidirbti. Ir jūs juos išvijote, jiem daugiau nemokėdamas. Bet pradžioj už balsus tai sumokėjote. Nežinau, aš nemokėjau. Gal iš vis nemokėjau. Bet turbūt prielaidos, kurias aš sakau, skamba logiškai. Sutinkate? Galbūt logiškai, bet kaip aš suprantu, nemokėjau. Jeigu būtų kažkoks tas Andris, tai ko gero nenorėtų, kad išlystų į viešumą. Na, apskritai, ponia Uspaskich, šioje rinkimų kampanijoje akivaizdžiai jūsų partija matosi, kad užsiminėja panašiais dalykais ir tai turbūt partijai garbės nedaro. Garbės nedaro, todėl kad darbo partija iš tikrųjų užsiminėja rinkimais, todėl kažkas norėjo ištraukti kažkokių to neigimų dalykų, bet mes matėm labai daug ir kitų partijų, bet mūsų partija pragmatikai, mes nelindam į triukšmus, mes daugiau užsiimam siekiam rezultatų. O kai kurie nelenda į triukšmus ir tyliai klastoja rezultatus? Nereikia klastoti. Perka, sakykime, balsų. Tai galiu pasakyti, kad mes iš konservatorių, socdemų turim tokių duomenų ir požymų, bet mums tai nesvarbu, todėl kad... Tai kreipkitės į policiją? Tai yra reikalauja laiko ir energijos, o bendram rezultatai, tai paklaida būna 0,001%, tai todėl gaišti energiją šitiems dalykams net neverta. Kur jūs matėt, kad jūs paskai, ką nors padotų į teismą? Kiek jis yra apšmeištas ir vis, aš niekada nepadodau. Tai yra labai reikalavo daug energijos.
Tvarkoji, na, aišku, tas argumentas, kad tai daro mažoji naudos, jisai gali būti priimtinas vien dėl to, kad net ir rinkimų dieną daryta apklausa jums prognozavo tuos pačius rezultatus. Ar buvo pirkta, ar nebuvo. Turbūt tie, kurie atsakė Right tyrimams, jie nebuvo nupirkti, taip, jos pasirinko sociologai. Na, todėl, bet kuriuo atveju vietą, tai yra teisėsaugai, jinai turėtų... Teisingai sakote, avtoritetą, žinai, nepridoda šitiems dalykams, ir aš nepritariu tokiems dalykams, ir visą laiką yra draudžiama. Plius, galiu pasakyti daugiau, yra štabas, ir štabo vadovas, kuris, aš, kaip ir ketvirtais metais, aš nežinau, vat, kalbu tiesiogiai, ir štabo vadovas, ir gyvi žmonės, tai girdė, aš nežinau, kas darasi su finansai, ir nenori lysti. Aš tiesiai šviesiai pasakiau, kada buvo sukurta štabas, mane neįtraukinėkite finansinius dalykus. Aš esu partijos vėliava ir pas mane buvo tiek darbų pristatinėti partiją. Visuose debatuose, straipsniuose, žurnaluose, važiavimas per Lietuvą, neįmanoma vienam žmogui visur būti. Todėl aš nuo finansų visiškai atsiriboju. Nenoriu net matyti, girdėti. Ot, teisme, kai bus eilinės postis, būtinai pasakysiu, kad pasinaudotų ir šitą rinkimų kampaniją. Visiškai aš nesusijęs su finansais. Tvarkoj, galima eiti tolyn, nes mūsų laikas beveik baigėsi. Aišku, buvo ir kitų atvejų su degustacijom ir taip toliau, bet ten yra ir byla teisme, jau dabar jūsų galimi koalicijos partneriai netgi kreipėsi į teismą, turbūt irgi ten bus įsiaiškinta. Ponia Uspaskai, baigiantis mūsų laidai, kokia realiausia būsimos valdžios koalicija, žiūrint iš šios dienos? Realiausiai yra socdemai, tvarkiečiai ir mes. O jūsų raginimas liberalams jungtis, jis, jūsų nuomonė yra realus ar ne? Aš labai norėčiau, kad jie būtų, todėl kad aš pats liberalios pažiūrės, aš pats už generuojančią ekonomiką ir galvoju, kad tai yra ta partija, kuri būtų už tai, bet jie pasidavė šiek tiek konservatorių spaudimui ir kūrė savo ateities programą. Nemažinant mokesčių, kurie prie merdinčios ekonomikas, mes prieš tai. Ir aš galvoju, kad Masiulis su visa savo komanda supranta, apie ką aš kalbu. Jie jau porą punktų įtraukė į savo programą, kaip reinvesticijas neapmokestinimą, kaip lubos sodros, kaip kreditus su mažesnėmis palūkomis, kaip infrastruktūra ir taip toliau. Tai yra požymiai, kad vis tik taip liberalai nori atlikti savo liberalią vaidmenį politiniai padangiai. Mes lygtai ir centro jėgos partija, bet daugiau dabar užimam būtent liberalią nuostatą ir mes šitoj koalicijai būtent atstovausim generuojančią ekonomiką. Visi socialiniai garantijai mes paliksim socialdemokratams. Gerbsim jų norus ir visą kitą, bet reikia suvokti, kad iš dangaus nieko nenukrist. Prieš tai, kaip dalinti, reikia iš pradžio sukurti ir uždirbti, sukaupti, paskui dalinti. Kągi, ačiū Jums, kad atvykot pas mūsų laidą. Dėkuoju už pokalbį. Kalbėjom su Darbo partijos pirmininku Viktoru Uspaskichu. Kita laida Lietuva tiesiogai. Rytoj tuo pačiu metu. Gero vakaro. Iki.